pateiksiu tarptautinių pavyzdžių. Kokių? Tuos vaikus, žinok, išpošė kai kokias beždžionėlės ir liepė šokt, ir paskui tą dainuot. Tai, ką dabar girdėjote ir matėte, yra šių laikų superstar. Visiško nesuvokiamo populiarumo Pietų Korėjos vaikinų grupė BTS. BTS dainos YouTube yra perklausomos 100 milijonų kartų, o į koncertus Europoje, Londone, Paryžiuje bilietai išgraibstomi per kelias valandas. BTS grupėje dainuoja 7 vaikinai. Jin Kim Seok Jin, Suga Min Yong Gi, Yo Hope Jung Heok Ho Seok, Rem Nim Nam Nu Yun, Yimin Park Yimin, Kim Tae Jung, Jung Gok, Yoeng Kung Kok. Jie visi, viso pasaulio, paauglių merginų svajonių jaunikiai. Kas įdomiausia, tokios grupės kaip BTS Pietų Korėjoje yra užauginamos. Paaiškinam. Korėjos produceriai atrenka 11-12 metų berniukus, kiekvieną dieną jos moko šokti ir dainuot, ir tik 1% laimingų jų pasiseka patekti į grupę. O kai patenki į grupę, iškart išgarsėjai. Labai didelis dėmesys skiriamas vaikino išvaizdai. Kai tik grupė išleidžia naują dainą, visiems vaikinam perdažomi plaukai, visi aprengiami naujais teniniais rūbais, o viešumoje ir koncertuose dainininkai pasirodo tik tai pasidažę veidus ir blakstienas. Su BTS kartu dainuoti jau nori ir pasaulinio lygio dainininkai. Su korėjiečiais bendrą dainą jau įrašė Nicki Minaj, o savo eilės laukia Ariana Grande, Daddy Yankee ir Charlie Puth. Kodėl? Todėl, kad jaunieji korėjiečiai garantuoja sėkmę, net 2 jų albumai jau yra užėmę pirmą pasaulinio topo Billboard vietą. Ačiū visiems ir viso gero.